tai naujasis BMW ketvirtukas. Tai Lietuvoje kol kas yra galingiausia jo versija M440i X-Drive, tai yra modelis varomas keturiais ratais ir turintis galinę hibridinę jėgainę. Ir aš jau dabar matau nutįsusius BMW gerbėjų veidus. Dėl vieno šio automobilio priekio elemento, kuris visos padalina į dvi stovyklas. Vieniems jis labai patinka, kiti jį kritikuoja. Ir jūs tikriausiai jau esate internete matę naujojo BMW grotelių stiliaus šaržų, karikatūrų ar memų, tad aš apie jas šiandien ir nekalbėsiu. Nors ne, negaliu susilaikyti. Aš nei peiksiu, nei girsiu šį vizualinį BMW pasikeitimą, nes dauguma drąsių kardinalių dizainerių sprendimų komentatorius padalina į dvi dalis. Bet man atrodo, kad dizaineriai specialiai šias groteles padarė tokias didelės, kad visi apie jas kalbėtų, o tuo pačiu skirtų dėmesį ir pačiam modeliui. Tai rinkodarinis triukas. O šiaip, didelės radiatoriaus grotelės nėra naujas sprendimas. Senieji šio gaminto modeliai taip pat pasižymėjo įspūdingo dydžio griliais. Pasigrožėkite. Na, atsiprašau, nesusilaikiau ir kaip visi pradedu nuo šio dizaino elemento, nuo didelių BMW grotelių. Tačiau iš tikrųjų jums norėjau parodyti kitą dalyką – aerodinaminį konstruktorių sprendimą. Jei įsižiūrėsite, tai grotelės viršutinėje dalyje yra uždaros. Panašiai kaip elektromobiliuose, kuriuose nereikia vėsinti variklio. O važiuojant greičiau, šios grotelės ant mentelių pasisuka ir atsiveria angos, pro kurios ir aušinamas variklis, jei jis pasiekia per didelę temperatūrą. Taigi, eilinį kartą aptarėme karščiausią BMW dizainų elementą ketvirtuko groteles, na o dabar pasigrožėkime, kaip šis automobilis atrodo kitais kampais. O atrodo jis subalansuotas, stilingas ir sportiškai agresyvus. Tai tikras kupė ir tikras BMW.